Nes varo, pana gali būti visiškai medis, nešokus, nei karto. Bet tu ją taip valdai, kad jinai atrodys prie tavęs kaip profesionaliai. Besisukdamas tu ją taip valdysi, kad jinai jau nenorėdama šoks jau tobulas. Čia yra tikslas šitų mokymų, išmokinti tave šokti bet kokioj vietoj. Tiek klubuose, tiek gatvėj, tiek salėj, tiek bet kokiam tai renginy. Visur tiesiog paimti ir šokdyti. Nesvarbu kokia muzika, nesvarbu kokia atmosfera, nesvarbu kiek vietoj. Tiesiog paimi ir šokdyni ir sukeli ją emociją. Dabar
Klausyk, Artūrai, turi labai gerą patarimą apie kaip greičiau tuos šūkius išmokti, ne? Algirdas Karalius į tango mokintis, ne? Ir kaip ten atsitiko? Iš Algirdo Karaliaus pasakojimo yra tas, kad jis pusę metų mokinosi tango žingsnelius, kaip nu, ten teisiklingai žingsniuoti, kaip kojas statyti, kokią padėtį rankas laikyti kojas, bet jis po pusės metų nei vieno to šokio negalėjo sušokti. Mhm. Paskui priejo prie trenerio ir sako, sušok man visą šokį ir nu, aš pažiūrėsiu, kaip jis atrodo. Sušokdamas visą šokį trenerė, jisai tą vizualizavo, nu, kiekvieną ten atskirą judesį, smintys vizualizavo, kaip tai atrodys, ten sukūrė įdomiai teoriją, kaip tai viskas, nu, pritaikyti ir pasitas įsisavinę, tiesiog vaizdinė reiškia. Ir jis po porą savaičių jau to tango šoko, kaip jau porą metų besišokdamas. A, tai įsivaizduoja. Nu, ir nereikėjo jam tu, at, kaip žingsnių daryti, kaip ranką laikyti. Pasijau, o ko čia siejasi su Airinu, pavyzdžiui, šokių mokymais? Nes čia irgi, čia yra tikslas šitų mokymų, išmokinti tave šokti bet kokioj vietoj, tiek klubuose, tiek gatvėje, tiek salėje, tiek bet kokiam renginį, visur tiesiog paimti ir šokdinti. Nesvarbu kokia muzika, nesvarbu kokia atmosfera, nesvarbu kiek vietos. Tiesiog paimi ir šokdini ir sukelia emocijas. O tai. Žingsnelis mokina. Gerai atvirai, va būtent, tai žmėštųjų DVD ir yra. Žingsnelis mokina mokyklos, vat visos yra, vat viešos įstaigos, visos, jos už tai pinigus gauna. Mhm. Čia yra sukurta sistema, kad ko blogiau mokinti. Nors iš tikrųjų gaunat, jums atrodo, kad jūs žinias gaunat geras, kur vaitam pritaikius išmoks mhm. šok, bet žmonės po 10 metų šoka, ką jie turi. Jie tik išmokina tą Jie nesugeba šokių sušokti. Jie nesugeba šokių sušokti, jeigu pasaka, bet kur sušokti, sako, ne, man reikia tam tikros muzikos, tam tikros aprangos, tam tikros partnerės, nes ne bet kokia galės šokti su manim. O šitie mokymai pritaikyti, nesvaru, pana gali būti visiškai medis, ne šokus, nei karto, bet tu ją taip valdai, kad jinai atrodys prie tais kaip profesionalė. Nes ją jau, nu, neprilygsti, nei kita pana. Nes tu ją jau besisukdamas, tu jai taip valdysi, kad jinai jau nenorėdama šoksi autobulai. Nes jau pagal tavo judesius atitiks jos judesiai. Ir tie patys nulenkimai, viskas, rankų padėtis, kaip valdyti jas rankas, kad atrodytų, kad jinai deda ranką. Viską tu darai valdydamas. Bet iš šono atrodo, kad visą tai. Thank you.